Mėly vienuoliktokai, tęsdami mokyklos tradicijas, paliekame jums 47 laidos testamentą. Testamentas. O vienuoliktokai, mūsų palikuonys, gal kada nors ir būsite jūs žmonės, todėl dabar visų akivaizdoj mums lemta palikti jums šį testamentą. Paliekame mes jums mokyklą, kabineto daug įvairių, redutės nuosavą skaityklą ir krūvą sėdmaišių naujų. Ir po mūsų tvarką griežtą palaikykit, savo priekaištus Dianai išsakykit, o jei vietojos nėra, jums padės Nijolė susirita. Nuo pat ryto, tik prašvyto, mūsų užrytė pasitiko. Jei sugedo joms spina, ji padės pati pirma. Inga, mūsų sekretorė, savo vietoj sėdi oriai, o Janytė ilga koja, mūsų bernus vis vilioja. Pirmą kartą nepavyko, spėkite, kur tai įvyko. Statė, griovė, remontavo, aktų salė nesigavo. Dar viena kūrybinė idėja, kurios įgyvendint nesuspėjo. Gal kitiemet jau turėsit ir balkone nebenusirenginėsit. Laboratorijos, naujovės vižadėtos, gaila, bet lyko jos neišteisėtos. Pinigai jau nuplauti, bet bandymai dar netlikti. Pridedam ir sporto salę, ten ugdykit savo valią, naują švieslentę turėkit ir ant čiužinių nebegulėkit. Liudo šokius, Dangės juoką, Ženės ir Antano brotą, Arūno zoną ištreniruotą, kitamet pirma vieta garantuota. O prie visko valgykla, už vieną centą vanduo su citrina. Zitos nenervuokit, parazitai kėdę susirikiuokit. Žalio košė, kotletus raudonus, pakeitė atėjus naują ponę. Valgome kepsnius, šaltybašius naminius ir gyriam naują gaspadinę. Mauricas, kada tik būdi, nestovėkit susigrūdę. Šiaip tam būti negalėsit, pirkt ką nors jūs privalėsit. Paliekame gardus didžiuosius, su paslaptim neatskleista. Tikėkime, kad jūs ją iššifruosit ir taps tai vypinė vieta. Jei norite vosankos ir bandelių su marmeladu, bandykit laimę pirmo pertraukų metu. O jei suskaudo jums galva, padėsiu su te Džiuljeta. Trečio aukšto karalienės, dirsinė ir konopienė. Autoriui, jei nežinai, bus egzaminė ragai. Sanikienė ir Indra sako, gal nebepanikuokit, ką? Jei kontekstą išmanai, išlaikysiu tu tikrai. Žiaugrinė ir Prasinienė užrašinės pasiėmė. Dėl lietuvių labai ramios, sako, laiko buvo marios. Bet ne visi atsipūtė, juk Matiekui su Jūrutė, Zita, Rita ir Jolantos skaičių šalyje jos lankos, integralus išvestinės, liepė krims per išeiginės. Bet tam laiko nebėra, reik žinot kokia yra. Čia jums Gaigalas padės ir Meškauskinė pridės. Apie žygius, apie marą, badą, žymiausią karo vadą, apie Lietuvą, tėvynę mūsų, kaip išėjome iš rusų. O prie ruso negerai, tikrų chemikų laikai, alkoholis buvo brolis, kitaip sakant, etanolis. Bet išmokė mūsų Rimutė periodinę lentutę, pritarė jai ir Danutė, bet išrado jos lemputę. Ne, čia kažkas ne taip. Daug lempučių ir fotonų, dėsnių, kvantų, elektronų, greitis, pagreitis ir kelias, dvyliktokų mintys velis. Bet padės Meškauskas Zigmas, kasdieninis tai jo ritmas, o Pranskūnė nerasa pasakys mums fizika juk įzika. O Stepukas su Jūrate informatiko žiniai, jiems teisingai neatsakius, tą medvyksta dvejetai. Giedrė, Daiva ir Irena, Rita ir Jolanda, nesupykit, kad ateisime pavieniai, nes egzaminą išlaikę, mes su anglų viską baigėm. Po kalėdų mes atėjom, sabolinės nebeturėjom, nesvarbu jau laiškas ar esi, prieš akis dabar tik sintezė. Mus išmokė to virgutė, parašyta tai knygutė, jo jogurkų pasodins, ekologiškai mus pamaitins. O Ainutė, mus mamytė, skirsto žmonės pagal lygį. Jei nežinosi kažko vėl, ji tavęs paklaus. Kodėl? O po to laiptais užlitęs.
everybody.